Ką čia darot? Sutvarka būrą. Tikrai sutvarkėt? Aha. Kaip jis galėtų sutvarkyti? Taigi nesunku, vėzva, ne? Taigi, netikiu, kad sutvarkėt. Gali parodyti? Sutvarkim gerai, kai... Tu man va, galiu parodyti, kad susikūrė dabar? Galiu. Galiu parodyti. Ainam. Nes aš visai jumis netikiu. Jūs gal būtų melagai seni. Bet 20 litų. Kaip nori. Nu, žiūrėsim, melagiai du. Oba. Durniai. Čia tai suvargėt? Užsiu, kad daryt, kai kyla gaisras. Eik ten už kabinas yra gaisantuvas. Tai jūs durni? Jūs durni, je? A ten benzino daug bakė dar? Ai, cau, bet jūs ten nesveiki. Ką darom? Einam, viskas, viskas. Einam. Užriukai, Vilmantukas, susidegė. Kur? Užsidegė, va? Ką tu sidegė? Aina savo. Visai grega. Nebėra galvantūra. Aina. Aina savo, ja. Kas mums dovanot neš daugiau? Kai nuot fūrą buvo. Ką aš žinau? Aina namo. Aina namo. Ne, ten nebuvo. Ką daryt, kai gaisras kyla? Tegul dega. Tegul dega. Tegul dega. Aina namo. Vaikai, tas kas turi. Pusryčių darytas jūsų? Pusryčių? Sausu. Yra tik sausas vakarė. Sausu vakarė.